būkite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš Aukštaitijos derbę, kur komanda iš Pasvalio priėm komandų iš Utenas. Raseiniai dar kol kas buvo tik tai poroje treniruočių, tačiau palieka neblogą įspūdį. Danielis Amigo! Tris puntos! Iškas beje puikiai metantis baldas 60-65 po praeito vizito prie Horizonte 1. Atsiprašau, šiame sezone iki šių rungtynių. O čia Maniga iki galo per Igną Vaitkų ir kol kas pieno žvaigždės puolime. 7 taškus surinkusio Amigo vedami pasvaliečiai turėjo 5 taškų persvarą, kurią Martynas prieš tai yra rungtynėvęs Švedijos pirmenybėse. Čia Vytautas Šumskis lygina rezultatą. Pagal kontratakose pelnomus taškus, Vaitkus vagia kamuolį ir čia matysime 2 lengvus taškus. Akivaizdžiai nėra pačios geriausios. Tiesiog ūgio pranašumą išnaudoja Kupčas. Ir dar viena pieno žvaigždžių klaida. Labai nedisciplinuotai pradeda antrąjį kėlinuką pasvaliečiai. Kaip per pirmosius 2 kėlinius, atlikdami perdavimus. Marius Runkauskas. Ketvirtas pražangomis. Amigo net nepataikė į lanką, nors situacija buvo nebloga ir Šulskis baudžia 3 plus 17. Ir tai jiems leidžia net ir be pasiruošimo atrodyti labai neblogai. Čia tiesa. Atakuoja dabar, nepataiko. Utenos Juventuso atsakas yra 3 Martyno Gecevičiaus taškai iš kairio. Loginiai dalykai gali būti ir kažkas visiškai nesusijusio su aikštėje. Bryantas Crawfordas sproksta tiesiog varžovų baudos aikštelėje. To lygio dar pilnai galbūt neatskleidė, o čia pagaliau save parodo Stevenas Heini. Čia Stevenas Heini į greitesnį puolimą, geras perdavimas, Edgaro Želionio dėjimas iš viršaus. Statiška pozicinė ataka, be jo. Čia jokios dinamikos ir nereikėjo. Po šiose rungtynėse Gecevičius iš super toli. Oho, Martynas Gecevičius. Bus labai didelis iššūkis pasvaliečiams. Tomas Lekūnas dar 2 taškai, skirtumas mažėja iki 15. Arvydas Šikšnis priima tolimą perdavimą. Nepavyksta pasižymėti Stevenui Heini, bet Paulius Petrė. Reikia pusfinalėje susitikti su Kauno Žalgiriu. Heini pro šalį. Pirmos rungtynės jam prastokos. Ir galutinis rezultatas 95-80 Utenos Juventus naudai. Sveikinimai žaidėjams ir galiams treneriams, klubo vadovams, nugalėtojams Juventus pergalė.